Tiek daug baimės, tiek daug intensyvumo, tiek visko per daug įspūdžių, kad tu nenori, tiesiog blekautina atmintis iš to. O koks tavo yra rekordas? Žinau, 400-500 km per valandą greitis. 400-500 kilo. Ektuma. Tai blema, tai čia žiaudai yra. Tai vis vien, kad tave plokščiai laikytų realiai. Ne, bet 120 reikia mažiausiai, ta prasme, kilų. Tai street artas yra iš tikrųjų dalykas, kas mane atvedė apskritai į meną. Nes aš prieš atsirandant grafiti mano gyvenime, planavau studijuoti mediciną. Sako, jo, noriu čia Auskaro. Aš toks. Kur? Žinai, žodžiu, tai ką, žinau, 20 bucks, tipo, žinai. Prieš prasidedant naujam, kur labiausiai skauda podcast'o epizodui, labiausiai norėčiau padėkoti Tomas Vaitkūnas Onyx Tattoo studijai ir jos įkūrėjui Tomui už šią šiltą vietelę, kurioje mes galime filmuoti savo podcast'ą. O jums gerą žiūrėjimą. 1, 2, 3. Sveiki. Sveikuoliai jaunuoliai, sakėm, sakysim, seniai neužpils. Ok, sveikuoliai jaunuoliai. Taigi, šiandien pas mus svečiuose išprotėjęs, beatboxeris, aukščio baimės neturintis Martynas Šnioka. Sveikuoliai jaunuoliai. Ir mano kolega Donatas Lasys. Ir mano kolega Žydrūnas. Sveiki. Sveikas, Žydrūnai. Labas, Martynai. Ok. O čia buvo vienas klausimas, keiktis galima ar ne? Čia vaikams eina žiūrėti ar nežinau? Blemba, šiaip, ką žinau, bandom. Gal darom, kad atsipūtė žmonės, kad žiūrėti, ne? Uždėsi tas raidelį ten kampė, tegul... A, ne? Aišku, seniai. Tik pats sakė, kad tavo auditorija tikslinė yra nuo kiek? 24, Nu, tai jie gali 35 klausytis, kad keikės. Tai darom jiems, nes... Nu, davai šitą padarom jiem, gal, ne? Čiešinau. Kaip operatorius. Bet kitas čiešlas buvo. Kaip vertini, darom šitą žiūrovam? Padarom. Tai dėl to ir sakau, kad reikia pradėti nuo to, kad mes nuogi sėdėm visi. Ne, tai gal šitą galėsim pajungti. Aš manau, kad dabar pradedam, iš karto ant to, eterį nusilengiam iš karto. Jo, ir visą laiką sėdėsim? Taip. Lama, nežinau. Nejaukiausias? Ne, gal... Klausyk, aš suprantu, bet žinok, tavo tatūra gražios. Viskas gerai. Gali jaustis kaip apsirengęs, būdamas nuogas. Ir tu šiaip esi gražus. Davai, ačiū labai, bet davai gal šitą nukelsim už kokios valandos. Gerai. O? Gerai. Tai, nu ką, prisistatyk. Prisistatyti, tai pasistačiau, kad esu beatboxeris, ne, iš tikrųjų ne beatboxeris, labai prastai beatboxinu, bet pabandžiau šitoj laidos atidarimo metu. Manau, kad susidomėjau už tą naują karjerą, posūkių. Manau, mačiau potencialą. Matai? Tai va, o ką tau prisistatyti, sakyti, kad ką, aš tatuiruotes darau, tai čia visi žino iš karto, kad tatuiruotes darau, by default, a ne? Gal yra dar nežinot, žinai, gal ir taip gali būti. Tai aš tada, nes aš visą laiką galvoju, kaip reikia pristatyti, kas čia, nuo ko čia, kaip čia, kas čia pristatymas yra apskritai. Čia žinai, kas yra, žinai, aš tu galiu pasakyti, kas čia yra. Čia yra, tu paleidi tave prisistatyti, kad iš tavo to nesusipatoginimo gal išeitų kažkoks rifas. Ir taip galim pradėti tada viskas. Tai va dabar čia ir gavosi rifas toksai. Jo, dabar čia gavosi rifas. Tai gerai, tai pirmiausia, aš manau, gal mums įdomu tavo ekstremalūs pojūčiai ir kaip visa tai atsirado. Tu mane pristatai, kaip parašiutininkas tada pirmoje vietoje. Nu, dabar jo, dabar pirmoje vietoje. Man atrodo, daugiau tu social medijai. Aš net nemanau, kad čia... kaip ekstremalas negu tatų meistras. Sakai, tai kažką reikia susimastyti, nes aš tatų meistras labiau negu ekstremalas, nes dažniau tatuiruoju negu šokinėju. Tai reikia šitą apsukti tada kažkaip žmonėm. Bet šiaip jo, daug šokinėjau dabar pastaruoju metu, nes taip užsikabliavau. Žinok, nieko nėra geriau gyvenime negu skristi. Ar trumpai, ar ilgai, bet skrydis kažkas tokio. Čia to, manau, vaikausi per to šuolius. Skrydžio potyrio kritimo. Nieko nėra geriau, žinok. Nežinau, kad geresnis būtų jausmas negu tai. Tai rekomenduoju išbandyti. Esi šokis parašytų? Aš vat kaip tik pasakojau tavo kambariokiai. Kambariokiai. Šiaip negyvenam kartu, mano merginai. Ok, tai taip tada. Ok, nu gerai, ne apie tai. Tai teko šokti tandemu iš 4 kilo, žodžiu, ir
Blemba, mane žiauriai nesužavėjo, aš antrą kartą net nebenorėčiau. Tai kas tas instruktorius buvo? Blemba, Nes aš girdėjau nežinau, tos- ne kiek instruktorius, bet man tas, aš nepajutau jokio jausmo, žinai, mes ten iššokom, leidomės, ten patampė, pato leidomės, nusileidom greitai žemyn, ten viskas truko, aš nežinau, kiek ten trunka, 15 sekundžių, ne? Bet tu šokai su instruktorium? Jo, Jie turėjo tą laisvą kritimo. turėjom. Tai vat... Aš žinok, aš nepajutau. Gal biški blekauts, ir atsibūdai jo įsitėjęs parašiutas. O gal? Gal tai buvo, gal pabandyti antrą kartą. O gal, nes aš, pažiūrėjau, negalėjau pasakyti, ar atsimenu visą vaizdą. Prašau, aš žinok savo pirmų šuolių irgi nieko neatsimenu, nes ant tiek daug baimės, tiek daug intensyvumo, tiek visko per daug įspūdžių, kad tu nori, nenori. Tiesiog blekautina atmintis iš to momento, pirmų šuolių irgi neatsimenu, tiesiog atsimenu, kad jie vyko, bet... Eik, savo, wow. Ir vis tiek norėjai dar bandyti. Tai užkabino taip, kur aš net niekada nebandžiau šokti su instruktorium, nes iškart žinau, kad čia net nebandęs, kad čia mano reikalas, kad reikia šokinėti parašiutais ir kad gali toks mirtingas žmogus įlinis kaip aš tiesiog šokti iš lėktuvo, skrist. Šoknėt tokį hobį turėtum, bet čia ten senai tas buvo, 12 metų atgal, nebuvo gal taip, netrodo taip studentui suvokiama, kad tai gali būti patirima. Tai užkabino ir nepaleidžia. Tokia aistra, meilė kažkokiam, kaip ir tatuiravimui lygiai tas pats yra, kur tiek metų aš tatuiruoju šokinėjau parašiutą, jis vienodai pradėjau daryti tą ir tą. Jo. Vienodai ir matom jau čia socialmedijose. Taip. O gerai, kai tu pradėjai prieš 12 metų, sakei, ne, su parašiutu šokinėti, kaip tai buvo finansiškai sunku patimti visą šitą? Buvo taip, kad aš prieš tai studentavau, dėl to dar nešokinėjau, nes nebuvo kaip. Visą pardaviau savo atostogas visas universitetinės, aš Londone studijavau ir pradirbau per visas atostogas, negrįžau į Lietuvą per šventes, kad užsitaupyti pinigų kursam. Nežinau, kad grįšiu, pirmą dalyką, ką darysiu Lietuvą grįžęs licenciją įsilaikysiu, moco teisės iš karto įsilaikiau, parašiutininkas tapau ir mašinėlį nusipirkau už Londą. Nice. O prieš tai matydavom daugiau visokių šuolių iš kalnų, iš kažkokių tai vietovių, keliaudavau ir į Norvegiją, pasakai, kad varžybos kažkokios būna, bet apie šitą dar papasakosi. Žodžiu, ir visai neseniai, galim sakyti, pradėjai šokinėti nuo visokių stulpų ir antenų. Ne, tiesiog šokinėjau visą laiką paraleliai, bet tiesiog pradėjau gal rodyti drąsiau. Okay. Nes... Lygiai tą patį darėjai ir seniau. Visą laiką. Visą laiką taip pat. Tik faktas, tas dalykas yra, kad su parašiutizmu, bet base jumpo šuoliais, kad kuo daugiau patirties įgaunu, kuo daugiau šokinėjai. Tuo labiau pasitikintis šiek tiek, gal ar ne? Tiesiog daugiau patirties įgauni ir gali daugiau padaryti dalykų, nes daugiau skillų turi, esi daugiau dalykų mokantis. Ir tiesiog tada atsiveria naujų objektų, kur tau prieš tai techniškai nebuvo galima nušokti nuo jų. Nes tu nebūtų mokėjęs išlaviruoti, išskristi, o su patirtim atsidaro. Ir kuo tu daugiau šokinėjai, tuo didesnė terpė tam susikūrė. Tai visas Vilnius yra puikiai šokinėjimas miestas. Ir dabar čia važiuojant, sakei, radai kažkokią naują spalvą. Radau labai gerą kraniuką, nuo kurio reikės nušerti, jeigu geras aukštas bus, pamatuosim. Jo, čia truputį, kai sakai, kai išmoksti laviruoti ir visą kitą, apskritai ir nuo Hoover Damo šokat, ar ne? Nuo užtvankos kažkokios. Tai ne Hoover, bet nuo užtvankos jo. Okay. Tai ar yra tokių momentų, kada, pavyzdžiui, nušoki nuo kažkokio tai objekto ir ant laisvo kritimo patenki kažkur atviriau biškį ir vėjas bloškia tave? Ne, tai kai tu esi laisvam kritime, tu per greit judi labai, tas vėjas neturi įtakos. Jisai turi įtakos įsiskleidus parašiutui, žinai. Ar tave pūs, žinai, gali net skleidimosi metu įtakos parašiuto įsiskleidimą. Daryti įtaką tiesiog parašytų, kaip jisai skleisis, tai tame daugiau rizikos. Bet tavo kūnui, kai tu skrendi ir šokęs laisvų kritimų, tu taip greit krenti, kad mes, žinai, šokinėjom, pavyzdžiui, 4 km aukštėse, nes belenkokie gal tie vėjai yra, bet mes greičiau lekiame, negu tas vėjas mums netrukdo tenais. Bet po kupolų vėjas yra aktualus. Okay. Koks yra tavo vidutinis, krenti su laikrodžiu, teisingai? Koks yra tas vidutinis greitis arba maksimalus greitis pasiekiamas tavo ant laisvo kritimo? Priklauso kaip krenti. O koks tavo yra rekordas? Ką žinau, tarp 400-500 km per valandą greitis.
4-500 kilų. Eik, na. Tai jie, blema, nu tai čia žiauriai yra. Tai vis vien, kad tave plokščiai laikytų, realiai, Ne, bet apie esmė- 120 reikia mažiausiai, ta prasme, kilų. Ne, esmė tiesiog, kai tu krenti tik ant pilvo, tada pasieki gal kokius 200 su viršum. Jo. Per valandą greitį, bet kai tu keiti savo kūno padėtį, kaip tu Stačiai. krenti į tą vėją, kuris tave stabdo, susimažini pasipriešinimą ir krenti, pavyzdžiui, žemyn galvas, smėgi žemyn, arba atsistojęs, va taip rankas iškėlęs, kad kuo mažiau pasipriešinimo kurtum, išvysti didesnį greitį, nes tu priešinėsi tik savo pėdų plokštumą, pavyzdžiui. Tačiau mažas paviršius, Jo. tu maik nesistabdai, tai gali nerti, ten galima išvystyti dar didesnius, ten rekordai pasaulio, suprantima, kad yra daug didesni negu aš. Eik, krentu. wow. O gerai, o čia aš esu girdėjęs tokį dalyką, kad jeigu žmogus norėtų nusižudyti šokdamas nuo dangoraižio, jis mirtų anksčiau negu pasiektų žemę, taip nes kraujagyslės susiplečia ir plyšta čia tiesa, ar ne? Aš nežinau, kodėl klausiu Aš tai šitą. Manau, kad čia mitas, bet čia reikėtų medikų, kai nors paklausyti, bet manau, kad visiškai mitas. Ten gal labiau nuo kažkokio streso. Greičiau nuo streso. Nu, Tu kažkaip. nespėtum to apie tą stresą pagalvoti. Tai va, tai nieko nespėtum, man atrodo, pagalvoti, tiesiog. Ten labai greit viskas vyksta, labai greit trumpai ten krenti nuo kokio pastato, kelios sekundės ir jau apačioje. Neilgai trunka. Jo, geras. Nuo kokią žemiausią aukštą teko šokti? Eglės tos gal, ar ne? Eglė viena žemesnių buvo, tai tenais šokome, gal nesakysiu, kur net reikėtų neišduoti. Tai neišduok, tiesiog koks aukštis maždaug eglės. Apie 40 kelis metrus buvo. Gerai, ir jeigu, tarkim, šokant nuo eglės be parašiuto, tiesiog norėtum nušokti ant žemės, kiek sekundžių trunka pasiekti žemę? 2 kokios? 3 kokios, nu. Tai tu taip greitai turi... Iškart skleidai parašiutą. Šoki ir iškart skleidai, tu tik prakrenti tiek. Gavo man ateina, aš ir Jeigu tu nespėjai, neišėjo viskas. Ne, tai jisai išeina, nes jis parašiutas įsitaikia per 25 metrus. Tai tu šoki nuo 30 arba 40 metrų, jisai išeina. Kiek klausimas, kiek tu paskrysi, kiek pasistabdysi dar po to, bet jisai įsiskleis. Tai man, matai, tas ir gerai nušokant nuo žemų objektų, kad man net nereikia skleisti parašiuto, aš šokdamas jį automatiškai įskleidžiu. Jis pakimba iš karto, tai, bet tą parašiuto stropų ilgį prarandi tiesiog. Tai nuo žemų objektų galima šoknėti. Tai čia dar net nėra žemiausias, ką galima nušokti. Bet aš jau po to nebenoriu tenais kojų savo. Jo, vis tiek sanariai kenčia. Sanariai, žinai, ne pirmos jaunystės. Nebejaunas. Dar bėgioji, žinai, neprideda. Tai gerai, tada grįšiu biški prie tų stulpų dar. Kada pirmą kartą jau lipai ant kažkokios tai tokios vietos stulpo ar krano ar dar kažko, žodžiu, bet jau čia Lietuvoje namų sąlygom. Okay. Koks tai buvo pirmas jausmas? Nes tu Lietuvoje pirmą tą šuolį padarei. Pirmą šuolį atlikau Kroatijoje nuo tilto, paskui Italijoje šokinėjau ir Lietuvoje negreit nušokau. Dar nemažai šuolių buvau pridaręs svetur, o Lietuvoje pakankamai vėliau. Ir pirma, kas buvo įspūdinga tą dieną, kai pirmą kartą Lietuvoje nušokau, tai dar nušokau nuo 2 objektų skirtingų tą pačią dieną ir 2 skirtingų objektų, kurių man trūko, kad surinkčiau base raideles. Yeah. Nes base yra akronimas, ar ne? B tai pastatai, A antenos, P, S tai tiltai, E kalnai ir panašiai. Tai nušokau tą pačią nuo antenos pirmos savo ir nuo savo pastato pirmo. Oi, geras. Tai žodžiu... Klaipėdos ir viena tokia antena. Geras. Tai čia, žodžiu, pas jūs parašiutininkus irgi yra tų tokių vidinių challenge, ne? Kad tikras parašiutininkas turi padaryti čia paeiliui. Nebūtinai, žinai, bet tokių yra, jau. Geras. Tai gerai, tai kaip tas apskritai pirmas šuolis nuo tilto, aš neskaitau šitą, vis tiek ten į vanduo apačioje, ar ne? Durnas, nes tas tiltas 100, ką žinau, 30 metrų ar kiek, ar dar daugiau, tai ten, kad ir vanduo būtų nepadėtų. Ne, tenais skaitosi ir tie pirmi šuoliai nuo tilto. Tik tiek, kad tu, žinai, šoki nuo tilto, tu turi oro erdvę į priekį ir už savęs. Tai daug saugiau. Dėl to ir yra pirmi šuoliai, bet nuo tilto saugiausia. Nu tai jo, tai tada... Nuo pastato tai jau šonus iš karto turi šonus. Nu gerai, tada eina prie konkretaus objekto, nes aš negaunu atsakymą. Gerai, pirmą anteną. Ir šokt nuo pirmos antenos, kai tu žinai, kad tau už nugaros yra ta antena, arba jinai yra šalia tavęs. Kabeliai. Tai koks buvo jaudulys tas? Baimė begalinė. Nieko nėra baisiau jaučiu, negu tai, nes savo visas kūnas sako, nedarysi nieko šito dalyko. Čia nesąmonė, žinai. Mes nesutvirti tam, bet tą baimę perlipti yra visas džiaugsmas šito sporto. Tai tu atsistoji ir leidi savo išgyventi tą baimę, joje išbūt,
Ir ją tiesiog peržengti. Ir kiekvieną kartą lygiai taip pat baisu, vieną kartą daugiau, kitą kartą mažiau baisu, bet čia baimės pojūtis yra tas, ko turi vaikaisi. Nes visi labai gerai įžemina, gerai įsigasti, baimė yra gera emocija, nereikia jos bijoti, reikia leisti ją išbūt. Blemba, bet aš manau... Tai rimtas. Jo, aš tai manau, kad... Tu tai net nebebijai tos baimės. Ne, bijau. Tu bijai, bet tu nebijai baimės. Baimės, ne. Yeah. Jo, nes, ta prasme, jeigu tai būtų baisu, aš tai jaučiu, šakė, Bet žinai, kas yra, man padėjo labai tikriausiai susitaikymas su savo mirtimi. Aš turėjau kažką tokį šuolį, kai stovėjau ant kalno, kažkaip žinau, susipakavęs parašiutą pirmus ten kartus, nežinau, ar normaliai įsiskleis, bet jau stoviu, pasiruošęs ir galvoju, pizdu, bet važiuojam. Ir toksai, kad tu visiškai susitaikai, kad nes atsiduodi tą ir viskas įvyksta, kaip turi įvykti, aišku, ir viskas būna sklandžiai ir puikiai, bet ta baimė tokia yra tokio lygio, kad tu suvoki, kad tu ir mirt gali. Bet tą suvokti, manau, kiekvienam sveikai, nes žmonės pamiršta, kad visi mes mirtingi ir kažkada mirsim. Tai paleis tą baimę, tada daug kitų baimė pasileidžia automatiškai. Tai bet vis tiek jas patiria, nes baimės kiekvieną kartą, lipdamas ant kažkokio objekto. Bet it's a good feeling. Blemba. Įdomu, aš bandau privesti, kada aš galėjau turėti tokią kažkokią baimę, žinai, aš bandau privesti, kaip aš turėčiau... Gali motociklų greit važiuoti, panašiai irgi. Tai aš ir... tas pats irgi, nes milisekundę gali pakeisti. Jo, bet aš galvoju būtent apie tą momentą, kada jeigu aš dabar stovėčiau ant stulpo ir man reikėtų šokti, ir dabar aš bandau dabar privesti prie... ką aš esu patyręs, kokią didžiausią baimę ir įdomu, ar tai būtų arti, žinai, tipo. Čia sunku pasakyti, matai, aš manau, kad kiekvienam aš net pastebėjęs tą dalyką žmonių elgsenoje, tendencijoje, žmonės daug kas renkasi savo hobius palikti, ko bijo, aš daug turiu draugų, kurie bijo vandens ir veikina kažkodėl tai, nes daugiau, manau, už tų dalykų, ko tu bijai, įveikęs tą baimę gauni labai daug rewardo, tai aš asmeniškai sunku visiems patikėti, bet aš aukščio bijau. Aš, čia gal ir tiesa, nes aš, pavyzdžiui, irgi aukščio nelabai mėgstu, bet man, pavyzdžiui, hiking, kalnai, visi šitie dalykai aфиgenai. Ir traukia, nes tu gauni tą papildomas, bet klik įveiki tą, žinai. Ir dėl to, žinai, galbūt mano baimė aukščiui, tavo baimė gal vandeniu, aš nežinau, kam tu, žinai, turi, bet kažkur... Snowboardai man, aš sniegą bijau. Sniegą bijai. Ja, bijau, žinai ko, sniego afterė. Vargas. Jo. Vargo vakarienė. Vargo vakarienė, jo. Okay. Aukščio bijai. Aukščio bijau, žinai. Nepasakytum, bet tai manau, kad reikia tą daryti, ko bijai. Ir kartais susidurti su savo baimėmis. Bet taip ir yra, žiūrėk, kaip į tatuiravimą atėjai. Daug baimių tame buvo ateiti tą visą industriją tatuiravimo, žinai, pradėti tokią veiklą užsiimti ir man tik kėlė tai baimė, žinai, bet tu eini darai, iš savo komforto zonos lipi esmės. Tai tų baimių įvairiausių yra, žinai. Tai kokia baisesnė, didesnė baimė, čia reikėtų jau čia asmeniškai, žinai, kiekvienam. Ko tu labiausiai bijai? Aš blemą dabar žinok ir galvoju, ko aš labiausiai bijau. Nieko aš nebijau. Šiaip aš visą laiką sakydavau visiems, kad senatvės aš bijau, žinai. Bet tos senatvės, kur jau, gal reikėtų mane prižiūrėti truputį, žinai. Tai tu bijai, kad tavim rūpinsit kažkam reikės? Kažkoks, nes tos naštos bijau didžiausias naštos savo, kada, žinai, aš toks visą laiką noriu kažką daryti ir dabar čia jau nebegali. Aš to gal labiausiai. Suprantu, visai tokia... Ko tu bijai? Ką žinau, kaip aktualus gal dalykas, kaip visiems mirtis, gal kažkiek, žinai, čia normalus yra dalykas. Aukštis, bet ką žinau, taip. Aš tai manau, kad viskas gali būti baisu, žinai, pavyzdžiui, kokią Nazarėtą atsidurti ant tų bangų milžiniškų, pasidarytų vanduo labai baisus greitai. Jūra irgi baisu, jeigu tu pradedi biškį kažkur padaivinį, ta prasme biškį jaupiant, ta galė vandens, tas nėra. Jau nebėra malonu. Aš atsimenu, čia 17 metais, buvau Los Andžele ir buvau vienas paplūdimy ir prie to skate parko, kur tas buvo žiaurus, žinai. Ir galvoju, blemba, davai einu jūrą nusimaudyti, žinai, buvau vienas, nusimečiau šmutkės, nuėjau į jūrą maudytis,
Pizda, kaip mane pagavo Srovytė. banga ir mane taip pradėjo Skalbenkė. sukti ir aš jaučiu tą smėlį, su smėliu vėl kylu ir galvoju, va dabar jau pizda. Viskas, žinai, bet išplaukiu kažkaip, bet... Mums taip pat buvo Skalbenkė. Čia labai Palangoje, blogai buvo. mes gal 14-15 metų Ventės ragė sėdėjom ir irgi paprašėm žvejų, pervežė mus per Mares, nuvarėm į kitą pusę, perėjom kopas ir irgi varėm kažkur šiaip tiesiog pasėdėti, patūsinti, žinai, ir pasimaudyti, žinai. Tai irgi mus 3 nešė į jūrą atvirą, tai gerai kažkaip įsikapstėm, kažkaip, neaišku, žinai. Na tai va, man. Tai Čia ne taip smagu. Viskas, ką bandu privesti prie to, kad viskas gali būti kelt baimę. Nužudyti gali bet kas. Jo. Viskas, kas gali kelt gerą. Tai čia mirties baimė tada gaunasi viskas, atsirėmė į tai, ne? Jo, tai turbūt, kad į mirties jo. baimę, jo. Skausmo. Aš vad irgi galvoju Ir apie mirties, skausmas. aš irgi apie mirties baimę. Bet nenumirt, jo, bet kančioj nebūt. Mes su Dainu dabar, kai kalbėjom kalbėjom prie tam tą patį, podcast'e, žinai, apie tą mirtį ir aš po to tą dieną kažkaip galvoju apie tą mirtį, žinai, tos mirties baimę, kai iš čia pasakoja. Ir nichuja, aš ne mirties bijau, bet aš bijau proceso. Proceso mirties, Aš jo. proceso mirties bijau, kad Jo. man skaudės, kad aš turėsiu kentėti, žinai, kad kažkas gal puls, gal prie mano akių kažkam padarys, žinai, tipo, aš procesą baimės bijau, ne pačios mirties. Mirtis tik ką? Nebėra, viskas, jo, žinai, viskas, tipo, jo, bet panašiai. procesas pats. Jo, suprantu. Decent baimė, nu. Nu, tai va, čia tas toks. Gerai, grįžtam prie parašiutų. Tu ne tik parašiutis, bet ir sklandai. Su kostiumu. Su to kostiumu. Kaip vadinasi? Tai yra visokių tų kostiumų. Aš šokinėjau su treksiutų, yra vinksiutų, yra visokiausių ten tų kostiumų. Tai gerai, bet ką jūs ten irgi parašytizmas? Kaip ten? Ne, tai tu to pačiu paražiutų šokį. Tas kostiumas yra tik priedas, ką tu įsidedi papildomą daiktą ant savęs, kad toliau nuskristum. Kad galėtum ilgiau užbūt ore, daugiau pasipriešinimo susikurtum. Tai jisai... Sulėtint greitį ir ta prasme... Tai žodžiu, ten skreis. tarp kalnų, kur skraido, tai su parašiutu, tai vis tiek su parašiutu, tik tiek, kad tai vairuoja. Gale visą laiką įsiskleidžia parašiutą, bet kokiu atveju, kad nori išgyventi. Aš niekad nesidomėjau tokiu sportu. Tai būtinai, nes be parašiuto taip... Nenusileisi. Nenusileisi. Kol kas dar ne, bet iš tikrųjų jie su vinksiutu gali žmonės sugeneruoti tiek greičio žemyn, kad po to tiek pradeda jėgos sugeneravę kelti save į viršų, kad pradeda kilti viršų. Tai teoriškai yra įmanoma taip nusileisti, bet dar čia pataikyti ir sutaiminti, tai niekas nenori rizikuoti, nes bandymas tik vieno. Į jūrą varlytę. Į jūrą, jo. Kiek tu save laikai tam kostiumo valdyme, ne? Vat kaip tu sakai, yra žmonių, kurie gali save iškelti ir tada taip gražiai nusileisti. Ai, Bet yra ir šiaip visokių triukų, ne, kuriuos galima atlikti ore su to kostiumu. Yra man tai labai skirtingų šuolių tipažų, žinai, pavyzdžiui, yra labai daug įdomių šuolių be kostiumų, iš viso, kur žmonės šoka su aerialsais, vadinamais, su triukais. Pavyzdžiui, šokį darai dvigubą priekinį, pasisuki 108, dvigubą atbulinį salto, žinai, tas mes tokius visokias kombinacijas. Vėl kito tipažo šuoliai, gali tokius Aš koncentruoti. panašius dalykus esu daręs tam oro kambariuos, tunelį. Tai Pas mus mieste yra oro tunelis, tai mes varydavom į ten šiek tiek. Ne, tai ten tunelis- smulkmena, ten tu pakeli biškį delną ir viskas tave iš šono meta belenkė. Nėra lengva. Žiauriai sunku. Nėra lengva. Tai tose vietos tuneliuose mes irgi varom su skydiveriais praktikuotis, nes ten labai gera terpė, nes tu patiri laisvo kritimą, visą tą atmosferą, tu joje būni kritimėtame. Tarkim, gali valandą išbūti per dieną, tai yra 60 minučių, kas prilyksta 60 šuolių, tai tu gali tiek patirties per dieną susirinkti, žinai. Tai ten yra vieta praktikuotis, tai mes irgi ten treniruojamės tose tuneliuose. Jo. Kiek tu laikai save nuo pradžiamokslio iki pažengus ir ten po pažengus eina profesionalas, tai kur tu esi? Tai aš savo kostiumą su jo galimybės išnaudoju kokiais 9-5%. Va, Maksimaliai tai čia išnaudoju tą jau beveik, tasme, kur ten daugiau, ten jau reikėtų jau pagalvoti ir apie pirštų nago įtempimą irgi tuo pačiu. Reikia laikyti skridimo metu, žinai, turi galvoti apie kiekvieną kūno vietą, žinai. Ten kiek ten yra sudėtingas skristo kūnų, kad taip efficientai skristant, ar yra, žinai, technika, kaip ten turi tą skrydį visą atlikti. Tai, bet matai, aš šokinėjau irgi nesu vinksiutų, kaip daug kas galvoja, kai daug kas įsivaizduoja, tai tik tą vieną kostiumą, kaip varės kostiumą vinksiutą, šokinėjau su treksiutų, ten kitoks kostiumas, jis turi laisvas rankas, bet jis daug... Vinksiutas gaunas nuo čia, ne? Jo, jis vinksiutas turi čia rankas, o mano rankos už manęs, tai aš daugiau stačiau, gerokai krentu ir daug daugiau greičio sugeneruoju. Mano kostiumas ant greičio labiau yra, ne ant kruizinimo sklendimo,
o ant greičio, toksai, žinai, greičiau, tai toksai kitokias linijas gali skristi. Ir labai įdomu su skirtingais kostiumais skristi, nes jų yra dar kitokiausi, yra, pavyzdžiui, 2 dalių kostiumai, tokie dar mažesni, jie dar kitokį greitį generuoja ir su skirtingais kostiumais, kai gali skristi, gali tą patį kalną skristi skirtingai ir jį vis kitaip išskridinėti ir mėgautis tais pačiais šuoliais galbūt, bet skirtingai, daug skilsų, žinai, labai yra iš tikrųjų tame sporte ir tame jis ir žavi, nes jis niekada nesibaigia, nes kur tobulėt, nėra ribų, žinai. Čia realiai kaip tą patį kelią pravažiuosi su Choperiu ir su Britva, ne? Taip, ir su visais, tasme, ir... Skumplyti skirtingai jo. Taip. Tai va, tai žinai, tai šiaip turiu idėją kažkaip, dabar gal reikia prisižadėti žmonėm, kad planuoju gal į Vinksiūtus irgi eiti, bet tiesiog nenorėjau kol iki šiol mokintis su Vinksiūtus kristi, nes labai daug laiko reikia tam skirti. Yeah. Ir aš dabar kitur laiką sukoncentravęs buvau, žinai. Nu tai va, tai tiesiog... Blembas. Kur tu galvoji pabaigti? Kaip ir visi kapinėse. Ok. Geras. Kaip ir visi. Aš turiu klausimą operatoriui. O čia, pažiūrėjau, nesimatys, kad mūsų praskrydo? Ne. Gerai, tai galim grįžti tada. Aplink Martyną uodas suka ratai. Uodas ratai suka. Mačiau irgi gal. Aš irgi mačiau, ir jau žinai, nebegaudau žvilgsnio į tą mūsų. Pasakai, tą galvoju, ble, čia pizar vietą tokį. O gal trikūrą galim pasidaryti? Ką? Trikūrą pasidaryti gal galim? Davai, galim pasidaryti. O, sveika, Žydrūnai. O, Labukas Donatai. Kaip tik norėjau paklausti, o kur tu perki priemonės tatuiravimo Lietuvoje? Donatai, mano mielas kolegė, draugė mano, bendražygė. Ar teko kada nors girdėti apie beautygroup.lt? Beautygroup.lt? Neteko, papasakok plačiau. Tai Beautygroup.lt siūlo aukščiausios kokybės tatuiravimo įrangą. Jie taipogi turi tatuiravimo mašinėlių, turi garsių gamintojų adatų ir visą kitą, ko reikia tatuiravimui. Ar žinai tai? Dabar jau žinau ir būtinai užsuksiu ir pasinaudosiu jų paslaugomis. Jie turi garsiausius prekių ženklus, turi visą įrangą, kaip ir minėjau, būtiniausia, ir pas juos kainos tikrai yra konkurencingas. Tai tikrai rekomenduoju užsukti į Beautygroup.lt. Pas juos yra tikrai greitas pristatymas nuo durų iki durų. Volt Foodas neatveža taip arti, kaip atveža jie. Labai ačiū. Labai prašom, mielas kolega, labai prašom. Tai gerai, grįžtam tada biškį dar prie tavęs, ne biškį, o prie tavęs tiesiog. Apie tavo piešinius ir su flakonėliais darydavai šitos street artą kažkokį moralus. Tai street artas yra iš tikrųjų dalykas, kas mane atvedė apskritai į meną. Nes aš prieš atsirandant grafiti mano gyvenime, planavau studijuoti mediciną, mokiausi gamtos mokslų lygiais ir gavau visos mediciną, tada įsiskyriau su pana ir tada reikėjo kažkur matyti tą visą energiją, jausmus tos nukreipiau į paišymą. Atsirado draugų, kurie mane ten vedė to keliu, mokino ir visiškai užvaldęs buvo gyvenimą būtent grafitis. Ir supratau, kad aš nenoriu eiti mediciną, eiti mokintis, aš noriu tą, kas man širdis, žinai, tai kažkaip menas atsirado. Ir tada nusprendžiau vietoj nestoti medicinos studijuoti, o studijuoti menus, eiti tenais, kur širdis kviečia. Ir taip pat atsiradau toj karjeroje tikriausiai visoje bendroje, bet tai buvo impulsas, būtent tikriausiai tas grafitis, dėl to jis man labai daug sentimentų turiu ir dėl to dabar netgi čia buvo pikta, kai Vilniuje buvo užduotos, žinot, legalios sienos visos. Pikta atrodo, mes kažkada tarsi savo, atsimenu jaunystėje, kai pradėjom paišyti, kovodavom, tai Kaune iškovojom legalių sienų, kad būtų galima paišyti legaliai, tas buvo tiek metų atgal, var iš naujo tas vyksta kažkaip keista. Tai jo, grafitis apskritai, tai buvo to nelegalaus grafičio, naktinio paišymo, tai yra nuostabus patyrimas ir gal dabar šuoliuose taip ir susijungia šitą vietą, nes panašią emociją patiriu, kai tenais kažkur snykinė, kaip žaidimai jautiesi, kaip spintelcelė, žinai, kaip gatažais, jo, kažkur snykinė, pakliūni, paišai arba šokinėjai, tai dabar nebedarau damidžo, o tiesiog mėgaujuosi to pačiu žaidimu. Tai tam to adrenalino kažkiek gaudavo iš tokio hobio, kas, manau, labai buvo svarbu irgi pratintis prie adrenalino nuo vaikystės, žinai, ir sėdėtis ant to narkotiko adrenalino, žinai. Tai va, ir po to atsirado iš ko apskritai menas, ten pradėjau paišyti ir jau tokius muralsus, ta prasme, bet mane visą laiką traukė tokius, ne, tas raidės ir
greitus piešinius, o kažkokius detalesnius. Tai būtent dėl to nebe grafiti užsieminėjau, o street artu. Ir ganėtinai reikėtų atskirti grafiti nuo street arto, kad yra skirtingi dalykai. Ir įėjau į street artą kažkaip, tai tas ir prilipo, tai kažkaip tas po to augo į paveikslus taip pat kūrybą. Nors dar mokyklos laikais tapydavau aliejum ir pardavinėdavau paveikslus galerijose, ten visokiausiose mažytėse, kad tipo, papkių gal, žinai. Ir tada flakonai brangus buvo. Reikėjo, žinai. Flakonai brangus. Tu kažkaip daugiau, bent jau pradėjau matyti socialinėse medijose tavo šitų paveikslų, kuriuos keldavosi tai po COVID arba COVID laikotarpiu pačiu, nes dirbt mums aišku neleido, tai tu tada pradėjai daugiau kelt. Ir tada daugiau to street arto irgi rodyt iki COVID, kiek tai buvo daug iki COVID, ar COVIDas tau davė tipo tą supratimą, kad dabar pagaliau galiu savo leisti padaryti kitą meną, netatuiruotis. Nepagausėjo kažkaip tas, aš visą laiką savaitgaliais varydavau paišyti, tas paišymas irgi labai, visą laiką buvo ta dalis didelė. COVIDas tik davė dar daugiau laiko tam skirti, žinai, bet ir prieš tai, žinai, paišydavau lygiai taip pat ir tos prieš Šiauliuose, kai pradėjau mokintis tatuiruoti, aš išvažiavau į Šiaulius gyventi, iš Londono į Šiaulius, kraušiausi. Labai neblogai. Nu, tai, bet... Čia nieko prieš Šiaulius. Ne, tai Šiauliai pats geriausias dalykas, kas man yra įvykęs gyvenime, aš myliu, kaip nežinau ką, geriausias miestas, tai labai daug gavau iš jų, tai žinai, tai labai džiaugiuosi ir aš ten, žinai, atrodo, kai Londone nebuvau, toksai vis tiek jautiesi nesavas gal iki galo, o Šiauliuose atvažiavau iš karto savekas, į tatų šeimą atvažiuoju, totemas, linkėjimai, totemo hebrai. Rokadzijai ypač. Rokadzijai, mano mokytojas, tas mano, visą gyvenimą mylėsiu Rokadziją. Yeah. Tai va, tai žodžiu, tai tiesiog kažkaip, matai, tas street artas visą laiką lydėjo. Visą laiką buvo, mano, žinai, ir baigiamieji ten darbai universitete buvo susijęs su street artu, gatvės menu ir tada galeriniu menu, va, ten tokios buvo visokios, tokie klausimai keliami tuo metu. Ir tuo pačiu man patinka, žinai, grafiti ir street artas, nes jis turi protesto savyje ir tas protestas yra labai gražu, nes žmonės, turi teisę nesutikti su dalykais ir tą išreikšti. Ar tai išreikšti menu, kaip kas suvokia, taip tas ten daro, žinai, tai man tas yra gražu street arte. Ir tas irgi visą laiką turėjo tas kibirkštėlė, kas ten veža. Tai man, tai jo, jau... Bet tai esi pagavęs ir savo stilių tokį, ten pas tave daugiau eini link gamtos visokios, ar ne? Tai... Toks surrealizmo gal daugiau tokio... Psichodelikos, aš gal sakyčiau, tokio kažkokio aspekto yra, žinai, gal. Bet įvaira, nežinau, bet tas stilius, tiesiog, kai tu pastoji paišai kažkaip, tu eksperimentuoji ir, jisai kažkaip auga, jis labai keitėsi, pavyzdžiui, ypač būtent street arte, aš galiu atsekti fazes savo, kokios, kaip aš paišiau, buvo štrichų fazė, ten tokia, paskui viskas kubikų tokia fazė, žodžiu, kubizmas man labai imponuoja, mane labai inspiruoja ir ekspresionizmas ypatingai. Yeah. Tai, žinai, tai tokio daug yra, kas daro tokią kažkokią įtaką, žinai, faktas. O tu kada galvojai apie savo kažkokią parodą, ar turėjai, gal net nelabai žinau? Turėjau gal universiteto, iš tikrųjų, laikais tokia, kad meno paroda. Tai nelabai turėjęs, bet čia būtų įdomu suorganizuoti, tikrai norėčiau, bet čia reikia daug laiko skirti. Tai bet būtų įdomu, žinai. Ir kažkaip man visą laiką atrodo, kad nebūtų palaikymo, gal nebūtų kam įdomu, kad nebūtų kam įdomu, žinai. Kam čia daryti, žinai, gal toksai visą laiką. Aš manau, visiems visą laiką atsirastų kam įdomu. Tai faktas, draugam visą laiką, žinai, tikrai. Bet tu savo visus tus piešinius, ką tu iki tol piešęs, tu juos parduodi, išdalini, ta prasme, pats nebeturi kaip ir savo, jeigu dabar daryt parodą ar kažką tokio, tai reiktų, ta prasme, viską daryt kurti iš naujo. Išdovanota, parduota, turiu gal vieną darbą, gal kitą porą, gal savo darbų, šiaip jo. Bet norėčiau kurti gal parodą dažnai, bet parodai sukurti nuo nulio, žinai. O ką tu dažniau darai, tu dažnai pats sukuri ir kažkas nuperka ar užsako? Visai būna šiaip. Ir buvo tokių atvejų, kur tiesiog užsako paveikslą, kur tu, žinai, ką tu nusupieši tą ir paims, žinai. Tai visokiausių tų variantų yra, bet dažniausiai paveikslais yra taip, kad aš paišau, ką aš sugalvoju savo, ir tada, kas man patinka, ką aš noriu, ir tada visai kažkam patinka, ir taip, nuperka dažniausiai. Ja. O yra buvę duobių tokių, kad jau viskas nebenori? Piešti? Jo. Ypač po didelių darbų, nes šiaip sunkus darbas, visą laiką stovi, tatuiruot patogus, sėdės, ten visą laiką stovėti reikia.
Gerai, kai dar kažkur, kur patogu šešėlis ir nekaršta, galbūt arba nešalta, žinai. Bet vat, tokių turi papildomų iššūkių, tai būna, kad atsibosti ir pavargsti, nes ten vėl, pati labai man patinka tai, nes visai kitas kalė, jeigu mes įpratę kasdieną dirbti saturuojant, žinai. Su mažu skeilu. O čia tu visą laiką turi atsitraukinėti nuo savo kūrinio, kad matytum, kaip viskas gaunasi, žinai. Tai irgi labai fainai miksuoti ir pakeisti, žinai, vieną su kitu. O kaip tu dažnai būna, tu darai vienu metu vieną kūrinį, ar kartais, pavyzdžiui, darai, aš, pavyzdžiui, kaip piešiu pieštukais irgi aš pradedu piešti 20-30 piešinių ir ta prasme, nėra ne vienas baigtas. Nes šiandien noriu šiandien prie to prisėdi, šiandien prie to, bet kai pradedi didelius projektus, ta prasme, kažkaip norisi baigti, bet, ar neužnisa būti prie vieno projekto visą laiką, norisi, atrodo, davai kažką kitą dabar žinai padaryti. Bet čia yra labai geras privalumas purškiamų dažų, visas procesas yra labai greitas. Ir tas visą laiką nupaišai per vieną prisėdimą. Maks per 2, žinai, 2 dienas ar kažką, tai ten jau dideli projektai, ten kur turėjau šią vasarą milžinišką sieną, paišiau, turiu YouTube savo kanale sukūręs filmuką apie tai, kitą sieną paišau, 5 dienas, bet ten milžinišką sieną, žinai. Tai dažniausiai tas ir fainai, ateini paveikslą tapyti, paveikslas ten kokie 1,5 metro, purkšti ant paveikslą, pavyzdžiui, purškiu irgi, jau žinai, tai 1,5 metro ant 2 ar 3 metrų tokio drobio, tokio dydžio, bet per vieną dieną nupurški visą. Bet tik flakonais ar naudoji aerografą ar dar kažką? Ne, tik flakonais. Tai man ir patinka, nes jeigu pračiau dar smulkintis, ateiti į aerografą, kažką ten tada ir niekada nesibaigtų. O čia padarai, ką gali daugiausiai išspausti iš tų dažų ir turi dar tokį viškį, kažkokį kitokį tvistą tam paveikslą. Tai bet aš irgi kažkaip nejaučiu kažkaip, nedarau to labai daug, nes fotografuoju, kur dėtos paveikslus, bet kartais dažniausiai jie išeina kažkur, bet jie daug vietos užima ar panašiai. Ne tai, kad nusipaišai, kai studijai paišydavai su akvarelė, ką ketvirtukais rėminė, čia tokie paveikslai dažnai daug vietos užima, tai nedaug kas ir gal tiek perka, nes komitinti reikia, tokį didžio paveikslą nusipirkti, dažnai vietos reikia jam. Taip. Tai nėra didelio paklausos, čia pasiskundžiau gal ką tik. O daug lieji akvarelę dar? Ne, norėčiau daug daugiau lieti negu lieju, bet čia mano mėgstamiausia technika akvarelė yra iš tikrųjų viena sunkiausia, kur už tatuiravimą, man atrodo, sunkiau yra išmokti akvarelę lieti. Ir ta prasme, gražiai su ją dirbti, tai reikia įdirbio ir reikia pastoviai, žodžiu, tai nuostabiausias man dalykas, bet irgi daug laiko reikia, bet labai įdomus darbas, nes tu visą laiką turi kaip tatuiravimą planuoti ir žingsnius į priekį ir žinot, ką tu darysi po to, žinai, toksai, kur nėra, iš jausmų turi galvoti daug tada, darydamas, žinai, tai bet. Aš bandžiau kažkada pradėjęs, tai bandžiau lieti. Patiko, tikrai patiko, bet labai sunku, tikrai, kaip tu sakai, labai sunku, žinai, aš esu tikrai stengiasi kažkokį tokį detalesnį, atsimenu daryti ir toks atrodo, kažkaip jau, tipo, pabandysi padaryti ploną, mažą detalę ir, blėt, išlėjęs. Toks, žinai, blemba, tiek darbo. Jo. Ir nėra kelio atgal patoks. Ir nėra kelio, tikrai nebeišplausi, žinai, nebeišvalysi. Tai gera technika šiaip. Jo, o prie tatuiravimo dabar, jeigu einant, pas tave irgi pastebėjau, kad tiek ir akvarelę ką liejai, ir tiek tavo su purškiamais dažais daryti darbai, viskas atsispindi tavo tatuiruotėse irgi yra. Ir tas to kubizmo yra žinai, tas pats stilius ir sukasi per viskas, čia gal, žinau, tiesiog tas stilistika kažkokia, žinai, kur, kaip aš suvokiu, tai tas vėl, bet kūryba tokia tiesiog, žinai, eina per, taip pat kurdamas galvoju, gal taip čia reikėtų išsireikšti. Bet ir aš manau, kad visą laiką tas darė viens kitam įtaką, nes aš, pavyzdžiui, kai studijavau vaizduojamąją dailę menus, tai nebuvo, dalis visų studijų buvo tapyba, kita dalis grafika. Ten buvo fotografijos momentais, panašiai visokių kitų dar tų visų medijų, technikų, bet tai, žinai, tas atlikimas yra tik technika, bet kūryba tai yra ne apie techniką, ne apie tapybą arba ne apie tatuiravimą, tai kūryba yra apie daugiau. Kažką iš savęs, kažką sukurti. Taip, tai čia tik tais yra medija ir kuom tu išreiški save, bet ką tu išreiški, taip ir gaunasi, kad tu save reikšdamas per skirtingas medijas vis tiek turi kažkokį stilių pasikartojimą, ypač jeigu tą darai pakankamai ilgai, tada atsiranda kažkoks ritmas, jeigu tu tą tik pabandai, tai nespėjęs įsivystyti. Ir per tą ritmą tu irgi evoliucionuoji tikriausiai per tą kelią eidamas, nes vis bandai kažkokius dalykus. Ir man patinka tai, kad tos skirtingos medijos duoda skirtingų idėjų, galimybių ir kažkokių įtakų, žinai, nes dėl to aš ir stengiuosi kažkaip mano tatuiravime, tai spindi tai, kad grafikiniai darbai
juoda balta, žinai, kas atėjo iš printmakingo, iš grafikos ir tada tapybiniai, vas atėjo iš tapybos, žinai. Tai juos miksuoti įdomu tada, žinai, kažkaip, nes matai, žinai, abiejų pliusus, minusus ir toksai daugiau tai kūrybai atsiranda dar erdvės, kur, žinai, dėl to manau, kuo daugiau medijų valdyti yra, kaip ir stilių tatuiravime, žinai, gali tatuiruoti įvairiuose stiliuose, ne tik savo vieną stiliuką pasijėmus, o galėtum viską padaryti, tai tau tiesiog tai įrankis yra mokėti viską padaryti. O aš čia klausiau ir Monikos, ir Efkas klausiau tą pačią. Ar ilgai reikėjo atrasti savo klientą, kiek ilgai reikėjo pritempinėti savo tą stilių, kad jie norėtų? Nes dažniausiai, nes tai unikalu pas tave, niekas taip nedaro, žinai, tai pas tave unikalu. Tai vat... Aš tai kažkaip visą laiką, čia gal to tema, ta mokykla visą būdavo, kad vis tiek labai, žinai, aš tuo metu, kai pradėjau ten eiti apprenticeshipą mokintis, labai stiprus meistrai buvo, žinai, Podžiukas, Parvainis, Aivaras, tas toksai, kur visi labai skirtingi buvo. Tai man tas ir atrodė, kad jie labai skirtingose stiliuose ir labai kietai varo. Tai vat, kažkaip tas buvo fainai, kad Rokadzė leido savo pilnai reikštis kurti, daryti, ką aš noriu kurti. Ir klientam po to matai, tu vis tiek kaip paišau daug eskizų, tai tuos mato ir juos po to pradeda rinktis patys. Tai kažkam pradeda patikti, po to pažiūrė gal... Ir užtrunka tą klientūrą atras savo, tas pasijuto man labai, kai iš Šiaulių persikraušiau į Vilnių ir kai ten jau Šiauliuose kažkokia buvo klientūra susikūrus ir Vilniui vėl aš toksai, kur nieko, aš pradžiui įsivažiuoti, bet tas irgi davė laiko papildomai kūrybai, kas irgi buvo fainai. Tai žinai, susikūrė po to. Dėl to irgi, pavyzdžiui, aš nenoriu, bet kažkaip išmigruoti, išvažiuoti iš Vilniaus kažkur kitur dirbti, nes man patinka su Vilniui dirbti su lietuviais, žinai, ir kažkaip, bet ir čia gaunasi toks irgi kažkoks, mes vis tiek per ilgą darbą tai Lietuvoje edukuojam tą klientą, tu nori, nenori, tu žiūrėk, jau vis mažiau darosi vasarą žmonių, tai eina žiemą daugiau kas, nes jau žmonės žino, kad, žinai, išmokėm per tiek kartų, žinai. Tai, jo, tai nežinau, atsiranda ta klientūra su laiku, tiesiog reikia laiko, žinai, visą laiką atsiras, daryti savo stilių reikia. O tu važinėjai į gespotus? Kaip gespotuose? Kaip ten tau? Gespotuose dabar esu biškai apmažinęs, bet šiaip tai jo pakankamai nuo anksti pradėjau, nes vėlgi ta tema mokykla, jau ten visi irgi gespotus varinėdavo, aišku, daug kas varinėjo į Norgę, nes Norgiai geros babkės, tai žinai, tai aš po to irgi pradėjau varinėti, mano gespotai prasidėjo nuo Škotijos ir ten rock'n'roll studiją važinėjau ir ten jie turėjo, žinai, franšizę, pirma mano franšizė, tatų studija, kur turi visuose miestuose, žinai, ir po to varai, žinai. Per visas gali tada varyti ir toks antiek buvo fainas gespotas, kur tu primės, kad važiuoji, studija viskuom pasirūpina, nuperka tau bilietus, apgyvendina su pusryčiais, su viskuo, studijoje tau subukina klientus, tau tik surašo, ką tu reikės daryti, tavo stiliui viskas, ką tu nori, tą darai, tik tais katas, pem atiduodi, žinai, bet net rūpintis bilietais nereikia, pasirūpinti nakvynėm tavo, žinai, viskom, atvažiuoji. Rock'n'rollas Lenkų nebuvo. Lenkų, tai Lenkija, bet irgi daug studijų aplankęs, nes pas juos irgi važinėdavau į Lenkiją. Tai buvo žiauriai kietas šopas ir tai tada daug važinėjau, tatuiravausi pats Londone, krūtinę dariausi, tai važinėdavau gespotus, padirbau, ten vietos kaip babkė užsidirbė, tai lengviau ir išleisti, žinai. Ja, faktas. O gespotuose tai irgi maždaug rinkdavo viską pagal tavo stilius. Ar buvo tokių gespotų, kur turėjai daryti visus tos plunksnas ir užrašiukus? Esu porą kartų tokias nuklydęs studijose, bet dažniausiai būdavo vienkartiniai tokie apsilankymai, kokiam Reikjavike kažkada nuvažiavau, supratau, kad čia tiesiog kalykla, tai tokiau nevažiavau vieną kartą. Jo, bet pavyzdžiui, bet tą laiką atidirbai savo. Tai aišku, seniai. Tai aš darbo žmogus. Aš pavyzdžiui, kai, dėl ko, čia viena iš priežasčių, dėl ko nebevažinėjau į gespotus, nes aš labai nekenčiu to kekšės jausmas, žinai, blemba, man atrodo, žinai, aš nesu ten kažkoks išskirtinį stilių, aš darau realistiką, kaip ir 80% meistrų Lietuvoje, tipo, žinai. Tai nesu kažkoks tai išskirtinis, bet aš noriu daryti realistiką, žinai, ir kai man ateina Vokietijai, žodžiu, kažkokia tai porelė ir man 3 valandas plaka į smegenis, kad ta plunksna galėtų būti pasukta į vieną pusę, į kitą ir kad raidė galėtų būti tokį šriftą, o ne tokį, aš degu viduje, žinai. Sutinku su tem. Aš turėjau tas pats realistikos, irgi su realistika, ne, gestas, bet turėjau 7 liūtus per 10 dienų. Ta prasme, čia kad realistika, ta prasme, čia viskas. Taip, bet esmė tame, kad aš tai vis tiek esu tas, kur,
atvažiavau, tai aš atidirbsiu, man šiaip patinka, nes aš dar tą darbą matau ne tik kaip tatuiravimą, žinai, patį savęs išreiškimą, bet tai yra 2 žmonių dalykas. Ir aš visą laiką noriu, kad, jeigu man čia nezaipys, bet klientas tai išeis bent apsipatenkinęs, žinai, kad, čia jam bus geriausias tatu, žinai, ir jis tada grįš, arba jis tada jau grįš. Ir darysis, ką aš galbūt pasiūlysiu, nes jau pas mane norės darytis būtinai, nes jam gerai kalisi. Dabar tai jau retokai važinėjau kažkaip tai, anksčiau tai pakankamai dažnai tekdavo varyti ir kažkaip labai smagu man tai gaspotinės pamatyti kitą vietą, žinai. Gerai, tai čia iš tų gespotų ir dar apie tą temą noriu paklausti, dabar net nebežinau, ko pirmą, nes labai įdomu. Abu, gerai, iš gespotų. Koks didžiausias awkward dalykas tau yra nutikęs? Kad tipo, čia jau, ta prasme, jau parodė, galvoju, kad viską mačiau, bet čia dar buvo geriau, tipo. Nežinau. Gal gespotai, gal renginį, nesvarbu, kažkur va išvarė. Kad toksai būtų dalykas, kad jau nustebintų, čia tu nori kažką tokį intimesnį tatu, ar čia... Ne, tiesiog. Nežinau, aš buvau tokiam įdomiam gespotė, kur Giedrius užrekomendavo Paryžiuje, kuris garsėja ne kaip tatu studija, bet kaip piercingo vieta. Ir ten, kur chebrytė, nišinis ir yra per asivert kažką įdomesnį, tai kaip, pavyzdžiui, princas Albertas koksai nors. Yeah. Nežinau, tikriausiai žinote, kas čia aišku žinau. Bet, ta prasme, žinau, gal žiūrovai žinau, kaip čia paaiškinti dabar. Princas Albertas. Princas Albertas. Viską pasako. Tai va, tai casual thing čia šitas, ten tokių, žinai, kur net nežinau, kad įmanoma. Ir šiaip tikriausiai dar toksai, kur įdomu buvo pamatyti, kai Tomas, kuris darė man krūtinę, irgi labai garsus meistras, kažkada mes, nežinai, daug sensų turėjom ir kažkada tik pasisodino, rodė savo archyvą, kaip jis, ten gerais 80-aisiais, man atrodo, Londone buvo tuo metu toksai, žinai, gay pride ant bangos, kaip jis ten kiaušus prikalęs, kur, žinai, kur eina geometriniai darbai, kur būdavo rankovės sujungia, aš stebėdavau, jis bet kiaušus sujungia aplinkybė, kaip jis įvinėjo paterną, žinai. Tokius darbus roto arba su paroje, tai toksai, kur, ačiū sensijau, kad galėjau būti apšviestas jūsų. Apie tas neįtikėčiausias vietas, kur yra, žinai, vėlė, kur tu matęs. Tai žinok, seniai, aš irgi turiu vieną, kur vėliau. Čia Anglijoje dar gyvenau. Opa. Tai aš realiai piercingą taip, kad studijai daryti pradėjau gal netgi anksčiau nei tatuiravimą, žinai. Tai mane irgi apmokino toks meistras Anglijoje. Tai žodžiu. Ir atėjo vyras, žinai, kur yra svolačius? Tai aišku, žinau, kas yra. Nu tai va, tai ant svolačius, žodžiu, atėjo bičias, sako, nori auskarą, toks kaip, principas tas pats, kaip neip piercingas, kur sprendė vėlėsi, tai ten to pačiu principu. Ir aš net nežinau, kad taip įmanoma, žinai, net mane kai mokė, tai žinai, tokia tikrai nebuvo. Dar kamstas mokė, dar. Čia treigusas tas, visokių buvo, tas neipas, skindiveriai, visokie, žodžiu, visokių buvo, bet tokia mano vadovėlė nebuvo. Svolas nebuvo rašyta. Nebuvo. Ir žodžiu, ir jisai ateina, sako, jo, noriu čia auskaro, aš toks, tipo, kablė, kur, žinai, nu žodžiu, tai ką, žinau, 20 bucks, tipo, žinai. Gerai, tai galvoju, kaip čia daryti. Tai jisai, žodžiu, gerai, sakau, bandyk atsistoti 4, žinai, jisai rankom atsistoja, aš tą gultą iškėliau, žinai, žiūriu. Ne mano tema, ne? Taip nebus, taip nesigaus, žinai. Tai tada, sakau, žiūrėk, gulkis ant gulto ir temp kiaušus prie bambos. Ir jisai atsigalia, tempia tos kiaušus prie bambos, o čia gera terpė vertina auskarį, žinai, pasižymėjau 2 taškiukus, viskas. Tai va, tokia, bet įdomu. Aš po to galvoju, kam, kodėl, bet aš žinau, kad jis yra homoseksualus, nes jisai mano barberio vaikinas buvo tuo metu, žinai. Ir žodžiu, bet galvoju, kodėl. Ir kažkada, biškai po kurio laiko, pasibandai savo vyko tokį, nu žodžiu, po ilgo laiko, žodžiu, vyko tokie santykiai, kur buvo, žinai, taip. Ir pastimuliavo tą vietą. Tai aš garantuoju, šitas auskaras dėl yra prostatos stimulacijos, čia seniai vienareikšmiškai. Geras, tai po to man po kelių metų daėjo tas toks susivedė, kodėl čia vėrėsi tai stimuliuoja. Tai
Tai gerai, čiūui padėjai būti stimuliausiam labiau. Visiškai. Jo, Respektas, bet labai juokinga buvo, kai aš išmokau, kai praėjau tos mokymus, žinai, pirmą Auskarą reikėjo savo, aišku, įsiverti, atsimenu, įsivėriau spenelį, bet po to jau kai nuėjau dirbti pas tą patį žmogų į studiją, žinai, ir kai ateidavo į visokias ausis vertis Auskarus, nu ten jau net iš karto po tų mokymų, žinai, nueini ir vėl, yra paprasta, bet kai ateidavo kur nors, žinai, kokią bambą arba liežuvis, tai, ta Persingo vieta buvo antram aukšte, žinai, ir ateina, paprašo to Auskarą, galvoju, neatsimenu, žinai. Sakau, gerai, jūs pasidėkite čia, aš einu viršų pasiruošti, aš nueinu, pasirašau, įsijungiu YouTube, pasižiūrėjau, kad vėliai tą Auskarą, viskas aišku, gerai, ateikit. YouTube'as visą galės. Teko kada nors ieškoti kažkokių tai technikų YouTube'ai? Teko ieškoti kažkada kaip paraškiutą pakuoti YouTube'ai. Nes, aišku... Ir po to šokti. Per YouTube. Tai reikėjo, žinai, kai pradžiai, kai pradedi pakuoti, nebūna, kad įsidėmėjęs taip gerai būni, po pusės metų nešokinėjimo pamiršti. Dabar tiesiog neturėtų tokių pertraukų, visą laiką pakuoji jį, bet tuo metu būdavo pamiršti, tai yra tekę pasižiūrėti, kad prisimint. Lygiai taip pat, kaip Tu man priminė, dabar aš dar turėjau 2 klausimus iš parašiuto, tai biški dabar grįžtam. Šokam. Čia, žinai, tas buvo, kur įsibėgėjo, užkylo ir gražiai nusileido, tai dabar mes užkylom vėl. Žodžiu, tai... Kaip yra sudėtinga susipakuoti tinkamai parašiutą ir kiek laiko tai trunka? Nėra sudėtinga, tai yra tiesiog veiksmų seka, kurią reikia išmokti, ją kartodamas visą laiką taip pat. Tai pradžiai gal tiesiog sunku yra beiso parašiutą išmokti, ir čia bet kurį parašiutą, kad ką čia po ko daryti ir orientuotis to į medžiagoje, nes tau pradžiai ta medžiaga atrodo visą vienodą, bet tos po to išmokti, kad čia yra uodega, čia yra nosis, čia, žinai, celės visos ir tada, žinai, kaip jis atrodo, tada... Bet tiesiog išmoksi tos veiksmus, kartoji jos ir nesunku susipakuoti, tiesiog laiko reikia, tai pradžiai ir užtrunka ilgiau dėl to, tai pradžiai beisų parašytą susipakuoti, 5 minučių reikia. 5 minučių, susipakuoti beisų parašytą, nes jį pakuoja kaip atsarginį, parašytą pakuotum skaidaivę, žinai, nu, kad tikrai įsiskleistų puikiai, žinai. O po to įgundė, tai dabar kokį 15 minučių gali susipakuoti, tai gali greitai susipakuoti. Okay. O kitas klausimas dar buvo, ar yra kas nors tai patraukė baudžiamojon atsakomybėn? Tai yra. Čia neseniai baudelę susimokėjau, fečiau, vis pasakoju visiems, tai labai gailiuosi, kad tą nusikaltimą padariau, įsibroviau į, žinai, kur yra prie Gariūnų tas kaminas. Tai va, ten tas aukštas toksai. Tai va, nuo jo nušokau, tai gavau baudą iš policijos, tiesiog 15 eurų, tai susimokėjau ir labai kažkaip krimtuosi. Gal sumes kažkaip. Tai sumetė, žinau, Patreoną aš turiu, man Patreonė sumetė, hebra, daugiau net sumetė, kokį tram gal sumetė. Tai dar kitam šuolį liko. Tai dar liko, tai va. Tai jeigu kas nors žinot, kur galima išsibrauti, kur yra labai aukštai, pakomentuokit, mes tikrai pasinaudosim tais spotais. Tai va, tai žinai, tai taip kaip ir nėra čia už ką bausti tam, nes tipo, baudžia už traspesingą visą laiką. Aš dabar gavau baudą už tai, kad aš traspesinau, atsidūriau toj teritorijai, nes neįsibrauju teritoriją, ne už tai, kad nušokau. Daugiau tu nieko nepadarei, nu? Nu, už nušokti nėra, jokios žalos nepadariau, nieko neatsitiko. O yra kažkokia atsakomybė, teisiškai kažkas apie... Nu, nebent sugadintum kažką, sulaužytum, ta prasme. Huliganizmas arba galbūt viešos tvarkos pažeidimas, jeigu nuspirtum kokį vaiką besileisdamas, tada jau, žinai, galbūt ar lengvas kūnos žalojimas, tai daug kas gali iš to įsirutuliuoti, žinai, tai aš nežinau. O neteko kada palikti parašiuto, ta prasme, kažkur pasikabinti kažkur taip, kad... Nepalieki parašiuto, brangus daiktas, susidėmis laiką, tai pabūni tol, kol nusiemi. O kiek kartų buvo, kaip per filmus, kad pasikabinant? Ant medžio, buvo teko pasikabinti. Esu lėgęs į medžius, esu nusileidęs, esu YouTube'e sukūręs filmuką apie avarinius nusileidimus savo, tai galima pražiūrėti, yra filmukas vieną avarinį nusileidimą. Koks tavo YouTube kanalas, pasakyk visiems? Šnioka. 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 Kad ir angliškai galėtų suprasti visi, kad čia šnioka, o ne šnioka. Tai va, tai tenais galite pažiūrėti, tai tenais yra į medžius nutupdyta ne kartą, su kiaurai medžius nusileidęs, tai yra, tai buvę, bet geriau taip nenutiktų, tai stengiuosi, kad taip neatsitiktų niekados. Bet parašiutas nesidemedžina, labai susigadinė. Priklauso, gali sugadinti ir suplėšyti, aišku, vienareikšmiškai, bet stengiasi kažkaip išvengti ir ne. Jeigu tiesiog nusileisi ant medžio, tai nieko baisaus, nusirinksi ir tiek, žinai, bet... Gerai, ir dabar iš to pakilimo leidžiamės. Leidžiamės su tu parašiutu, bet davai ne į medžius. Jo, ne, tai saugiai. Saugiai. Jau, čia labai saugiai. Į perėją. Pas Rokadzę.
Pas Rokadžį grįžtam. Visi pažįstam, visi žinom. Tai man, bet tėvas. Kaip koks buvo pasi gyvenimas, papasakok. Rock'n'rollas, ne. Rokadžį yra rock'n'rollas. Visą laiką buvo ir visą laiką bus. True, rock'n'roll. Tai va, tai neiktų savo, kiek meilės Rokadžį yra, kad jisai priėmė mane mokintis tatuiruoti ir tiek daug davė kaip mokytis, tikrųjų, bet ta sena gera apprenticeshipas, kad kas yra tikras, tai aš dar tą gavau ir man tiesiog gaila šių laikų meistrų, kurie to nepatiria ir negauna apprenticeshipą, nes tai yra labai daug ir tokį gauti kiką pradžiai, tokį spyrį gerą, tai tu po to, turi daug energijos sudėti iš to, žinai. Tai man atrodo, apprenticeshipas labai svarbus dalykas ir čia galint paagituoti tą reikėtų, kad pradėti, jeigu norite tatuiruoti, tai eikit susirasti, kur mokintis tatuiruotis į studiją gerą, pas gerą mokytoją kokią tai. Nes, manau, pritarsi šitam. Taip, pritariu ir buvo pas mane svečiuose Monika su savo mokiniu ir irgi kalbėjom apie tai, kai jie yra idealus pavyzdys, kaip turi atrodyti apprenticeshipas, žinai. Pas Rokadžį tai rock'n'rollas, ten tikrai galėjo pasakyti ir grubiau kažką, bet, žinai, kiekvienas save gerbintis mokytojas tikrai jau nesistengs prieiti kažkaip labai švelni, kad neužgauti kažko, pasakys, kaip turi būti, žinai. Tai man labai patiko, kad aš šiai dienai iš to, ką matau, kas vyksta, žinai, pas mus Lietuvoje, su tais mokiniais ir apie kursus iš vis nekalbu, su tais mokiniais, kad jie yra tiesiog paleidžiami ir jūs darykit, žinai, ir viskas. Tai vat Monika susijimu, wow, ta prasme, viskas taip, kaip ir turi būti, žingsnis po žingsnio. Čia reikės pasveikinti Moniką, nes jinai mačiausi, kad patapo, čia kaip mamytė patapti, žinai, patapti mokytoją. Turėtų aprentisą. Aš nesu apsidryžęs niekad apsimti, nieko mokinti, tai kažkaip, manau, kad čia big deal visai. O kaip galvoja, ateis tas? Nežinau, toksai čia, manau, kad galbūt, žinai, tai čia turi tas įvykti kažkaip, neišforsuosi tikriausiai, bet nežinau. Jeigu dabar Giedrius ateitų ir paprašytų tavęs, žinai, ką, Martyna, žiūrėk, yra panašiai paišo kaip tu, arba ten link kažko to, žinai, čia bus tavo mokinė. Tai tada, sakyčiau, važiuojam, tikriausiai. Nežinau, tiesiog, kad, žinai, čia reikėtų go with the flow, čia, žinai, tas dalykas, tatuiravimas apskritai yra didesnis dalykas, nes yra visa šeima, studija, žinai, ar tas menis, tada tas žmogus reikalingas studijai, pavyzdžiui, tenais galim priimti, žinai, nes irgi nesinori priimti, nėra taip, kad mes tiesiog visi šikniai meistrai nenorim priimti mokinių, tiesiog nėra erdvės tam mokinio, reikia būtinai mokinių erdvės. Savo vietą turi atskirą. Plius koks vaibas, koks mokinys. Taip, tai svarbus dalykas. Dėl to irgi ne bet kas gali būti bet kur, tai čia irgi kaip kolektyvai jūs yra, tai žinai, tai komanda labai svarbu, žinai, tai čia dėl to ir sakau, kad aš kažkai ieškojau apprenticeshipo, tai aš beldžiau duris visokiausias, bet pribeldžiau labai geras, bet reikėjo pasistengti, nebuvo taip, žinai, kad... Kur beldys, ar buvo kažkur nepasakot, jeigu nori, gali nepasakot, bet galėtum ir papasakot, kur beldys ir kur buvo skaudžiausia, kad tave, tipo, sorry, seniai, ne šeima. Buvo tokia studijėlė Kaune, aš pradžioje Kaune galvojau, nes tėvai Kaune gyveno, kai grįžau iš Londono, būtų gal paprašiau grįžti į Kauną, ten buvo tuo metu gal Majus tatų, gal dar vieną tatų ir dar kažkokia, gal ten kiti vos, viskas, nebuvo, žinai. Pas tokį čiuvelį rajonį, jau neatsimenu, kiek vadinasi, ne ką, bet jis, man atrodo, vis dar dirba, kažkada čekinau ir, šūdinos tatuas, fuck. Gal Arvidas? Aš nežinau, nesvarbu, bet nenorinčia jo įžeisti ar kažką, bet nėra, kad šiuvas būtų vaikysis kokybės. Jo. Kažkada, žinai, labai. Arba bent jau, kaip jisai matyt, savo mokslas ir niekas neparodė, kas yra kokybė, galbūt, nežinau, kaip tai vyko. Tai ir jis sako, pažiūrėjau man darbus, sako, reikia pažiūrėti tavo darbus, kad mokytinys nepranoktų mokytojo, tokį šovę, žinai, aš galvoju. Ir jis manęs nepriėmė, sako, tai tipo, ne. Bet gerai piešti, žinau, seniai. Bet tada jis man sako, seniai, tą temę mačiau, gal ieško šiauliuose kažkokią grupsą, galbūt buvo jau Facebook'e, kur aš net nebuvau juose ir nežinau, kad tokie egzistuoja. Kelinti čia metai? Tai 2012. Ir tada aš nuvariau pas Rokadžį, pradėjau bendrauti ir po bandomojo laikotarpio atsidūriau tą temę, dar ten užtruko tas visas procesas, bet aš jam čia dėkingas esu, tai čia nedisas buvo, o padėka iš tikrųjų jam, kad jis mane nukreipė į tą temą, ant kiek maladėts ir kiek aš jam irgi dėkingas esu, kad mane, žinai, tai žiauriai gerai gavosi, žinai, kad į tą Kauną nelikau pas tėvus,
pagyvenau Šiauliuose, kas irgi buvo amazing miestas, ant tiek buvo visi stereotipai sulaužyti, kurie buvo galvoje ir pamačiau, kad čia geras pankų miestas. Ir visiškai toksai pankų miestas, žinai, nu, labai patiko. O žiūrėjai tą filmą naują? Tai vienareikšmiškai su tokia... Blemba, kaip man gėda. Nematęs? Blemba, aš taip noriu pamatyti, bet aš nerand laiką. Aš pirmadienį žiūrėjau. Aš tai vedžiau, kai išėjo premjerą, tai žiūrėjau. Afigienai. Mėgtas. Blemba. Tokia nostalgija. Blemba, toks grynas vaikbukas, ne, jau vaikystė, žinai. O tu augęs kur? Kaune šiaip. Kaune. Šiaip Kaune Visiškas užaugęs. kaunietis. Bet aš manau visur buvo. Tai tas dėl to pats vaibas. žalia balta, žalia balta. Taip, žalia balta. Gerai, tai su ta gaida ir pabaigsiu. Manau, čia biški buvo tokia chaosėlė, bet nesam, dabar yra vėlus vakaras, jau dabar kokia 2 valandą ryto, mes po darbų tikrai pavargę esam, tai jau matėsi, akivaizdžiai. Bet žiauriai ačiū už šitą galimybę su jumis pašnekėti, Vyručiai, nes labai smagu bendrauti ir tokiais pasidalinti emocijom šitom, ką mes patyrė, kad pasieks kažką, tai labai džiugu dalintis to. Jo, tai ačiū tau labai, Martynai. Martynas, kaip jau žinot, dirba Angis Tattoo studijoje Vilniuje, Užupį, tai užeikit pasilabinti. Senamiestį, ne Užupį. Senamiestį. Atsiprašau, aš Vilniuje gyvenu 3 mėnesiai. Ne, pabiški mokomės. Meskite mane akmenį, aš kaltas. Ne, bet mokaisi, bet žinosi, kad senamiestį. Gerai, viskas, ačiū labai. Ačiū. Seniai, nu...